Šiandien žiniuose. Per šventes Kaunė uždėrėjo dvinukų. Visvaldas Matijo Šaitis priverstas trauktis iš Kauno energijos stebėtojų tarybos. ES biudžete lietuvai siūloma kompensacija dėl gyventojų skaičiaus sumažėjimo. Garbė ženklais apdovanoti Kauno rajonui labiausiai nusipelnę žmonės. Dar viena netektis - mirė Kaunėtis poetas Kestutis Navakas. Jau ne vasario 16-osios sprogą uždėrėjo dvynukų klinikinėje, ligoninėje gimė, ne 3 poros dvynukų mažyliai pasaulyje išvydo pailiui per 3-1 savaitės paras, pernai 3 poros dvynukų šioje ligoninėje gimė per visus metus. Taip iš tikrųjų istorinis įvykis - per vieną savaitę 3 poros dvinių, tai per 30 darbo metų tai pirmas toks nuotykis kur sveiki, gražus vaikučiai, dvi poros mergyčių ir vieną porą berniukų išvydo pasaulį mūsų lygoniniai. Pernai metais turėjome 1200 gimdimų, labai džiugu, sveikais, naujagimiai džiaugtis visada, o buvo 3 poros dvinių per visus darbo metus, šiemet per vieną savaitę 3 poros dvinių, kadangi metai tik prasideda, tikiuosi, kad tai ne paskutiniai, pirmi, bet ne paskutiniai dviniai. Visi šeši kūdikiai sveiki, visi trys gimdymai praėjo be komplikacijų. Visas tas trys poras dvinių gimė Cezariopių operacijos būdu, bet iš karto mažylį jie ėjo pas mamytę, buvo žinomi iš krūties, tėveli buvo įdarbinti, jie labai nori, padėjo. Na ir šiandien jau jie važiuoja į namus. Visų vaikučių tėvai jau išrinko vardus savo atžaloms. Pirmiausia gimusios mergytės gaus Miltes ir Emilijos vardus, berniukų pora Motėjaus ir Jokubo, po jų gimusios mažylės Sofijos ir Viktorijos. Visų mažylių mamos jaučiasi gerai, visi tėveliai laimingi. Gerai, iš tikrųjų jau. Truputėlį apsiprantame, stiprėjom, džiaugiamės, laimingi esame labai. Iš tikrųjų planavom vieną, bet sužinojęs, nu gal ir. Džiaugsmas truputį ir šokas, bet kai pasikalbėjom su aplinkyniais, pasitarėme ir visi, kaip sakant, tik padrasino, sakė, džiaukitės bus lengviau auginti. Dvi mergitės kaip auks, viena kit su kita turės ką veikti. Iš tikrųjų, tai nu, vaikų turėti neapsakomas džiaugsmas yra. Čia dar gavusi, kad dvi mergitės gavusi. Tai... Labai super viskas yra. Visos dvynukų mamos gimdė pirmą kartą. Kauno klinikinės ligoninės akuserijos gyneколоgios skyriuje pernai gimė 1200 naujagimių. Čia esančios gimdyklos artimos namų aplinkai. Kiekviena moteris gimdo atskiroje gimdykloje, kartu su ją gali būti šeimos nariai. Po gimdymo naujagimiai neatskiriami nuo mamų ir tevelių. Visvaldas Matijošaitis traukiasi iš Kauno energijos stebėtojų tarybos. Kauno Energija paskelbė, kad be jo iš bendrovės stebėtojų tarybos narių atsistatydino ir dar trys Kauno miesto savivaldybės tarybos nariai - Andrius Paljonis, Visvaldas Varžinskas ir Amunė Bičkauskėne. Kauno valdantiems politikams iš stebėtojų tarybos tenka trauktis, nes to nebeleidžia savivaldybių tarybų rinkimų įstatymas. Yra pakeistos šio įstatymo 91 straipsnio nuostatos dėl pareigų nesuderinamų su savivaldybės tarybos nario pareigomis. Kauno energijos stebėtojų tarybą sudaro septyni nariai. Kauno miesto savivaldybė valdo beveik 93 procentus bendrovės akcijų. Artėjant lemiamoms dėryboms dėl būsimo ES biudžeto, Briuselis pažadėjo skirstant lėšas atsižvelgti į Lietuvos gyventojų skaičiaus sumažėjimą. Tačiau kol kas lieka neaišku, kiek tai leistų sušvelninti drastišką Europinės paramos apkarpimą. Išlyga skirti kompensaciją šalims, kurios patyrė spartų gyventojų skaičiaus sumažėjimą, įtraukta į naują pasiūlymą dėl 2021-2027 metų biudžeto. Ankstesniuose pasiūlymuose skurdesnių regionų ekonominio atsilikimo mažinimų įskiriamas anglodos parama Lietuvai būtų sumažėjusi 27 procentais, lyginant su dabartiniu biudžetu. Lietuvos vyriausybė tokį kritimą vadino neprimtina šoko terapija. Bruselis teigia, kad parama turi būti mažinama, nes Lietuva pagal ekonominį išsivystymą prieartėjo prie ES vidurkio. Be to daugiau europinių lėšų reikalauja nauji iššūkiai, tokie kaip migracija, klimato kaita, bendragynyba. Tiesa, naujausiame projekte siūlomi konfinansavimo pakeitimai, kurie leistų sušvelninti spaudimą nacionaliniam biudžetui. Dabar siūloma, kad ES lėšomis galės būti finansuojama ne be iki 70 procentų, bet iki 75 projektos sumos. Lietuva taip pat reikalauja sparčiau didinti tiesioginės išmokas žemdirbiams, užsitikrinti kuo didesnį finansavimą Ignalinos atominės elektrinės uždarymui ir karaliaučiaus tranzitos schemos veikimui. Derybas dėl naujojo biudžeto dydžio ir jo paskirstimo apsunkina tai, kad jame nebeliks Britanijos įnašo. Biudžetas turėtų siekti kiek daugiau nei vienas trilijonas eurų. Kauno rajonos savivaldybė tęsiasi 2009 m. pradėtą tradiciją. Prieš 11 m. Lietuvos valstybės atkūrimo dienos išvakarėse, iškilmingo minėjimo metu, pirmą kartą istorijoje, garbės ženklais apdovanoja šiam kraštui labiausiai nusipelnusių su žmonės. Suprantama, kad valstybė tai ne tik tai pilies, dvarai, miesteliai ir kaimai, svarbiausia žmonės. Apdovanojom kasmet geriausius. Tie, kurie tą Varda, Kaunų rajono vardą labiausiai išryškino ir pristatė Lietuvos kontekste, tarptautiniam kontekste. Pernai pakaunėjo minėtos vieno iš lietuviškos muzikos patriarchų Juozo naujalių 150-osios gimimo metinės. Raudonvarėje gimusios kompozitoraus ir vargoninko kūrybinį palikimą sudaro apie 200 įvairaus šanro kūrinių. Pasak kai kurių muzikų naujalių, kuriuo buvo nepakankamai vertinama ir garsinama. Už kompozitoraus naujalių kūrybos skleidimą ir Kauno rajono garsinimą muzikinės kultūros plotmėje pirmojo lygio garbėženklo apdovanota Zita Kelmitskaitė. Apdovanojimas kiekvienam lietuviui galėtų būti įteiktas tam žmogui, kuris dainavo naujalio dainas, tam žmogui, kuris išsaugojo prisiminimą apie naujalį, tam muzikui, kuris, pavyzdžiui, sakykime, šiandien nėra jau šviesaus atminimo Sauriaus Sandetskio, bet būtent jo orkestras nuostabiausiai, nuostabiausiai sovietinių būdžių metų grodavo naujalio svajonę. Pirmojo lygio garbė ženklas už nuopelnus stiprinant savivaldybę ir dirbant krašto labui teiktas ir Valerijonui Senvaitžiui. 1990-1995 metų kadencijos Kauno rajono savivaldybės tarybos nariui. 1995-1997 metų savivaldybės merui. Senvaitis pastebi, kad per tą laiką pakaunė labai pasikitė, tačiau kai kurie dalykai kartojasi. 96 metais lygiai buvo, kad aš meru dirbau, buvo lygiai tas pats daroma. Tai buvo bandoma priimti garliavą ir netvilkėję, žodžiu, vyko tie patys procesai. Vasaro 16-ąją raudon dvarę dvarę surinktose iškilmėse Kauno rajono savaldybės garbės ženklai įteikti dar keturiems pakauniai nusipelnusiems žmonėms, o trims medaliai. Vasario 16 popietę Anapilin iškeliavo lietuvos poetas, esejistas, literatūros kritikas, vertėjas Kestutis Navakas. Skaitytojai pamena jo į lėraščių ir esė rinkinius knygas, romanus. Tarp įsimintiniausių epistolinės esejistikos ir eilėrašių knyga Lorelei 50 meilės laiškų, plus 50 meilės eilėrašių, sonetų rinkinys 102, taip pat romanai vyno kopiją Privatus gyvulėlių gyvenimas. Navakas išleido esė ir fotografijų albumą Sutiktas Kaunas, sudarė šių laikinės lietuvių poezijos rinktinę Lyrika Plus, išvertė vokiečių ir kitų tautų poezijos, rašė autorių neskilti dienraštį Kauno dieną, kurie laidas lietuvių. Lietuvos televizijoje buvo knygino klubo septynios vienatvės iniciatorius įkūrėjas ir vienas iš savininkų. 2006 metais Kestutis Navakas apdovanotas Lietuvos nacionalinė premija, 2014 metais tapo poezijos pavasario laurėtų, o pernai jam įteikta vyriausybės kultūros ir meno premija. Viename interviu poetas kalbėjo, kadaise gyvenau vadinamąją realybę, tačiau dabar esu susikūręs tikrą vaizduotės rezervatą, pilną knygų, muzikos sapnų, vienragių ir simurgu. Gerai ten. Čiaupai nelaša, durų rankienos nenulūšta, mokesčių mokėti nereikia. Tačiau žmogus yra vientisa būtybė, kartais jam mirtie čiaupai laša, kartais jis net ir valgyti užsimano. Bet vienos kojos mažuoju piršteliu aš visada tvirtai remiuosi į realiąją kasdienybę, uoliai vykdydamas savo priedermės. Kasdienybėje gyvenu pagal budistinį principą. Jei yra problema, spresk ją. Jei negali išspręsti, nedaryk iš to problemos. Vasario 24-ąją kestučiui Navokui būtų sukakę 56. Kaunas neteko didžiojo savo patrioto, legendos, galbūt paskutinio bohemos atstovo. O lietu atsisveikina su išskirtinė asmenybė, palikusią ryškų pėdsaką ne tik literatūroje, bet ir visoje kultūroje. Rekordiškai šilti orai tęsiasi, vasario 18 naktį vietomis negausiai palis, rytoj dieną kretuliai numatomi daug kur vyraus lietus. Pietvakarių vakarų vėjo gūsiai nakti vietomis, o diena daug kur sieks 15-19 m per sekundę. Oro temperatūra naktis vyruos tarp 2-5, o diena 4-8 laipsnių šilumos.